Ir dabar dar keli tokie nedideli pastebėjimai, ko nepasakiau ir pirmoje dalyje. Tai yra sujungimas su motobloko pačiu. Šita dalis, kaip matote, yra pasvirus šiek tiek į priekį viršutinę dalim. Stovi taip ne visai statmenai, bet šiek tiek kampu, kadangi yra laisvumo šiek tiek ant šitų kaiščių, šiek tiek čia. Ir kada pastatai šitaip įvorę šiek tiek pasvirusią kampu, gaunasi, kad pats motoblokas stovi tiesiai. Jeigu tik tai padaryta, būna pas ką padaryta tiesiai, stačiai, 90 laipsnių kampu ašiai, motoblokas būna atrodo, kad jis imsi tuoj perlūš. Toks perlenkęs, kaip senas GAZ 5.3 būdavo rėmus sulinksta, kabina nusmunka ir būdavo tokie važinėja gazikai perlinkę. Tai taip ir čia važinėja perlinkę ir be to tada į kelius labai remiasi rankenos, nepatogu važiuoti. Todėl kas daro, tai darykit, palenkit kampu, kad stovėtų motoblokas tiesiai horizontalioj padėty. Toliau, kadangi dabar palendu po apačią, rėmas kėbulo, kaip matot, gana masyvus. Fanera panaudota yra šonai, dugnas iš to paties vieno lapo, kaip sakiau, dariau, ir tai yra 10 mm storio fanera. Toliau, čia toksai dar padaręs pramogai tokiai suoliuką. Sudedu, čia mano merginos kartais mėgsta pasivėžinti. Dar grįžtant prie prikabinimų, šitoje vietoje yra sukinėjimas, kaip sakyti, šita kryptim pagal ašį, nes tai yra būtina ir turi būti kuo arčiau ratų motoblokų. Jeigu kažkur perkeltum apie šitą vietą, tą sukinėjimą padarytum, gautųsi toks efektas, kad kai padarai posūkį, pasuki, gaunasi toli ir tada tiesiog krenta rankeno žemyn, jisai pradeda lūžti. Kuo arčiau ašies motobloko ratų, tuo geriau. Dar kadangi jau pradėjau kalbėti apie rėmą, pirmoji daly, kad čia yra storas vamzdis, ten yra storas vamzdis skersinėje šis. Vėlgi dideli ratai, 13-iniai, paties kėbulo, rėmas masyvus, sunkus, kadangi, kaip sakiau, vežioju ir po pusę tonos, prikraunu bordiūrų iš tų stambių, šaligatvio bordiūrų pilnutėlę priekabą vežu. Ir laiko nelinksta dabar. Bet gavosi kitas minusas, kad jinai gavosi gana sunki. Taigi ją viena ranka, jeigu prisikabinti pačiam vienam, viena ranka reikia laikyti motobloką, kita ranka reikia gaudyti priekabas, taikyti, dar kažkur tai būtų gerai, kokia viena kita ranka atliekama, kad būtų kumkaiščius įkišti ir vienas nelabai susitvarkai. Todėl tam reikalui labai gerai yra atraminė koja. Dabar tiesiog reikia, aš šiek tiek išjungiu ir pastatysiu ant to koją. Va, pastačiau ant kojos, kadangi čia man reikėjo šiek tiek pasikelti rankenas. Pritrūko rankų, todėl išjungiau. Atsistoja. Koja galėtų stovėti, gal reiks kažkada pataisyti, galėtų stovėti dar šiek tiek į priekį pasidavus, nors negriuva, stabdis jau labiau užtrauktas. Niekur nenuvažiuoja. Ta koja yra labai gerai, kada pasirėmęs. Dabar va vieną ranką galima atsikabinėti, traukti skaiščius, vieną ranką prisilaikai motobloką, kitą viską pastarai. Nereikia saugot, gaudyti priekabus, neužkris ant kojos, nepabėgs, nenupuls, neprapuls, reikia stabdį, aišku, užsitraukti. Dar planuose, kas yra, tai reiktų padaryti ant šitų ratų sparnus, kadangi aš buvau daręs tos kinietiškus ratus, kaip sakiau, dėjęs, buvo jie pakišti po apačią, dabar išsinešė į šonus. Tai reikės dar paimti skardos, išlankstyti sparnus. Nors antra vertus, kai reikia lipti į priekabą, kažką labai gerai koja ant to rato užsilipia, ant sparno lipsi, tai sparnas sulinks ar kažką tokiu. Ir taip ant rato užlipinti. Tiesiog reiks gal imti ir padaryti vis dėlto, kad atrodytų šiek tiek padoriau. Vidus, kaip matot, apsibrūžinės, apsitrinės, kadangi priekabėlė jau iš tikrųjų padirbėjau gana nemažai. Gal būtų tiek apie tą priekabą pasakojimų. Jeigu dar kažką sugalvosiu, atsiminsiu, padarysiu ir trečią dalį. Sėkmės visiems.